Per avariją kelyje Pagėgiai Klaipėda žuvo policijos pareigūnas. Avarija įvyko trečiame kelio kilometre. Policijos automobilis susidūrė su skubių siuntų tarnybos mikroautobusu. Bendrajam pagalbos centrui pranešta apie mašinoje prispaustą žmogų. Atvykę medikai konstatavo pareigūno mirtį, du žmonės sužaloti. Vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos pirmininkas Romas Valentukevičius paskelbė nepaklusiantis Seimo pirmininko siūlymui trauktis iš posto. Raginimų atsistatydinti Valentukevičius sulaukė, kai pats vienas be komisijos paskelbė Seimo nariai Gretai Kildišienei palankų komentarą. Etikos komisijos pirmininkas sako, nematantis nė gramo savo kaltės. Sodra įspėja, nepareigingiems mokėtojams gresia teismai. 20 tūkstančių asmenų, ko ne metus vėluoja sumokėti privalomojo sveikatos draudimo įmokas, siekiančias kiek daugiau nei 34 eurus per mėnesį. Beveik 6 milijonų eurų skola bus išieškoma priverstiniu būdu, jeigu skolininkai nesumokės iki sausio pabaigos. Sodra primena, net jeigu žmogus šiuo metu gyvena ir dirba ne Lietuvoje, tačiau apie tai nepateikė jokios informacijos, įmokos jam yra skaičiuojamos. Jungtinė karalystė negalės išstoti iš Europos Sąjungos, kol tam nepritars šalies parlamentas. Tokį premjerės Teresos May planams nepalankų sprendimą paskelbė Britų aukščiausiasis teismas. Premjerės atstovai pareiškė, kad šis verdiktas nieko nepakeis. Vyriausybė gerbs žmonių apsisprendimą išstoti iš Sąjungos. Pasak Britų spaudos, ryštingai nusiteikusi premjerė norėjo išvengti balsavimo parlamente, nes dalis jo narių nepritarė išstojimui.